Žiūrovai, šiandien iš tiesų istorinė diena. Seimas priima netikrą vakarietišką parlamentą, kur vyksta panašus ginčiai. Man tai solidarumo balsavimas. Man tai balsavimas, kurio aš sprendžiu paukoti dalį savo asmeninio komforto vardan visuomenės gėrių. Deja, opozicija šiandien elgiasi įprastai ir netgi savo pačių pasiūlymais spekuliuoja ir bando pagauti visuomenės nuotaiką. Mūsų išrinko 4 metam, todėl mes neturim būti priklausomi nuo tų nuotaikų. Gerbiami liberalai, visi liberalai, ir tie, kurie pagal partiją liberalai, ir tie, kurie liberalai pagal pažiūras kitose frakcijose, šiandien ne jūsų diena. Mes turime įvardinti tiksliai, ką svarstome. Tai yra svaigalų pardavimo ir reklamos ribojimo. Tik tiek. Mes kalbam apie esminę žmogaus teisę, teisę į gyvybę. 8 iš 10 Lietuvos žmonių miršta vienaip ar kitaip dėl alkoholio sukeliamų ligų. Todėl kritikų apeliavimas į laisvės, teises, privatumą, privataus gyvenimo neliečiamumą iš tikrųjų tik diskredituoja šias pamatinės vertybės. Stabdykite šių vertybių infliaciją, kurią patys ir sukeliat. Čia nėra diskusija apie laisvės, apie žmogaus teisės. Man asmeniškai, kaip 4 vaikų tėvui, labai patinka būtent tos priemonės, apie kurias daugiausia diskutuojame. Man labai patinka, kad atsiras atskira erdvė renginiuose masiniuose, kur aš negalėsiu nueiti kartu su savo vaiku, net jeigu norėsiu nueiti, tikrai nueisiu. Man labai patinka visiškas reklamos draudimas ir vartojimo neskatinimas. Man labai patinka, kad girdyklų nebeliks mūsų aikštėse ir paplūdimiuose. Vilniui liko vienintelė aikštė, kurioje nėra girdyklos vasarą. Žinot kodėl? Katedros aikštė. Todėl, kad jai galioja katalikų bažnyčios jurisdikcija. Tik todėl. Gerbiami liberalai, tai ne jūsų diena. Lauko kavinės išliks. Neklaidinkit visuomenės. Ramiai nueisit į lauką. Aš irgi nueisiu į lauko kavinę ir gersiu alų. Neklaidinkit. Mes kalbam tik apie girdyklas aikštėse. Papildomas. Šiandien balsavimas nėra demokratijos ar laisvės vertybių išdavimas, nėra draudimų dauginimas. Jūsų, gerbiami liberalai, balso tikrai labai reikės, kai kalbėsim iš tiesų apie mažumų teisės, apie konkurencijos skatinimą. Jūs patys esat aršus draudimų šalininkai, kai mes kalbam apie vidaus sandorius. Tada jūs draudimai, mums reikalingi draudimai. Tai ne jūsų diena, gerbiami liberalai. Noriu kreiptis į socialdemokratus ir nuolat socialinį teisingumą ginančius krikščioniškų šeimų sąjungos Lenkų, Rusų atstovus. Tai jūsų diena. Šiandien jūs galit balsuodami už visas sveikatos komiteto pataisas įrodyti, kad pasiektas kompromisas ir kad jūs tikite solidarumo idealais, netgi savo komforto sąskaitą, kad jūs turite imunitetą lobizmui, kad jūs nedemonizuojate valstybės reguliavimo kaip priemonės skatinti gerovę ir sveikatą. Prisiminkite, gerbiami kolegos, koalicijos partneriai, kad jums reikės šių argumentų, kai jūs įtikinėsit dešiniuosius dėl progresinių mokesčių, dėl perskirstimo. Aš tikiu solidarumo idealu ir siūlau balsuoti už.